durnelė, kaip visada gražus, ką tu čia kalbi? Nesuprantu. Neapsimesk, durneliu. Ar manai, kad aš čia šiaip sau pirmin atgal vaikštinėjau? Skubrytų netašytas. Nu, nesuprantu, kaip galima nepastebėti, kai moteris tau siunčia ženklus. Tu sėdėk ir toliau apsimetinė, kad nieko nepastebi. Ar norėtum, kad dabar prie visų tau įsisirpčiau į lūpas? Neatsiplėštum nuo manęs, vaikeli. Neatsiplėščiau. Tikrai neatsiplėštum. Eik iš čia. Bejausmės. Varyk. Stuobrys netašytas.